Mane kaip pakvietė kalbėti apie klientų aptarnavimą, aš pasijutau, lyg mano žmona būtų nešė. Žinot, vat, kai jūsų žmona laukiasi, jūs aplinkų matote vien nešės moteris. Jeigu važinėjat specifinę kažkokią mašiną, automobilį, matot vien tos mašinos markę, ne? Tai tas pas yra, man buvo suruošinti šitai prezentacijai, aš labai akylai, nu netgi pro padidinimą į stiklą stebėjau klientų aptarnavimo failus. Einu parduotuviai, žiūri, žinai, einu, sėdžiu kokioje kavinėje, žiūriu. Draugai mane pradėjo sakyti, Vitaliu, sako, tu nustok, nes tu mums kiekvieną kartą, kai mes susitinkam, pradedi klausinėti, o kokia tavo blogiausia patirtis, o kokia tavo geriausia patirtis klientų aptarnavimo. Nu ir aišku, kitas dalykas, aš pats savo Google, ne, savo smegenyse bandžiau ieškoti, o kokia mano visgi yra geriausia arba blogiausia klientų aptarnavimo patirtis. Ir neradau nieko geresnio negu vieną patirtį, kurią man pasakojo mano buvęs kolega iš Ukrainos. Jis kažkada tai skrido į Maskvą Transero lėktuvu ir sako, nu, kartais būdavo, kad tas lėktuvas yra pakankamai neužimtas ir nepilna žmonių, bet sako, šį kartą aš buvau pakankamai nustebęs, nes jis buvo tuščias. Realiai, tuščias, aš buvau vienas. Sako, man kaip ir faina, ta prasme, prie manęs prieina, žinai, stiuardesės, rūpinasi, klausia, ar man viskas ok, sako, tas dėmesys iš tikrųjų personalizuotas. Ir galiausiai, sako, skrydžio eigoj, ateina stiuardesė, sako, gal norit užeiti į piloto kabiną. Čia vis tiek dabar nieko nėra, sako, nu, jokių kaleivių. Aš, žinai, nu, sako, vieną kartą gyvenime tokia patirtis gali apskritai būti. Sako, tai aišku, sutikau, pabendravom su pilotais, nuskridom ir sako, aš iki tol, nuo to momento galvojau, va čia yra avialinijos, su kuriomis laikas skraidysiu. Bet tai buvo paskutinis jų skraidys. Šitą įmonę bankrotavo 2015 metais. Tai jeigu kalbėti apie mane, tai aš esu Vitalijus Majorovas, aš šiaip pozicionuoju save turnaround management, jeigu lietuviškai išvertus, tai yra įmonių transformavime. Ir jeigu taip suprasti šiek tiek globaliau, tas įmonių transformavimas susideda iš keturių dalių. Tai yra iš finansų, tai yra rodikliai, kaštų taupimas, toksai grubus kartais. Tai yra komandos formavimas, jų mokymas, ugdymas žmonių, nes dažniausiai, kai tu ateini į įmonę, tu pakeiti beveik visą vadovų grandį. Ir procesai ir be abejo labai svarbi dalis yra klientų aptarnavimas. Ir ypatingai man pastaruoju metu tenka dirbti su įmonėm, kurios turi nu, tikrai labai didelių iššūkių su klientų aptarnavimu ir kokybė. Ir ypatingai tenka dirbti su skambučių centrais dabar daug. Šiaip, jeigu žiūrėti į mano tokį portfelį visą, tai aš esu jau dirbęs įmonės ir transformavęs Vengrijoje ir Turkijoje, tai yra užsienio įmonės, didelės pakankamai prekybinės įmonės, tada maisto pristatymo versle, kuris yra be galo sudėtingas. Aš vadovau vieną didžiausių maisto pristatymo verslo įmonių Lietuvoje. Ir dabartiniu metu dirbu su čiužinių gamykla ir plastikinių langų gamykla. Irgi nemažai iššūkiai klientų aptarnavimo srityje. Tai kiekvienoje šitų sričių, norint padaryti tą turnaroundą arba reorganizaciją, pavyzdžiui, tu turi didžiulį minusą ir ten generuoji, tarkim, kaip va, Turkijoje buvo minus 500 tūkstančių eurų nuostolį kiekvieną mėnesį. Ir tu turi per kokius pusę metų tą įmonę iki nulio davesti. Tai reikia labai kardinalių pokyčių kiekvienoje šitų sričių. Tai šiandien aš pabandysiu, netgi jums specialiai sukūriau šiokią tokią piramidę. Visa prezentacija bus padalinta į 5 chapterius, 5 skyrius sudėtingėjimo tvarka. Aš pasakosiu istorijas. Gal netgi tų istorijų bus daugiau negu 5. Ir kiekviena istorija turės savo kažkokią taip didaktinę mintį, pamokymą kažkokią, ne? Ką jūs galėtumėt pritaikyti savo dabartiniam ar ateities versle. Ir aš, aišku, nu, diplomatiškumo vardan stengsiu neminėti konkrečių pavyzdžių įmonių. Nu, bet suprantat, kaip su tais neminėjimas kartais gali išsprūsti, arba jūs ne kvaili žmonės gali suprasti, kai kalbėsiu apie didžiausią prekybos tinklą arba ten korespondencijos ir siuntų logistikos įmonę visai žinoma. Stengsiu neminėti, bet iš tikrųjų kartais nu, tiesiog bus sudėtinga nepasakyti. Tai dabar šiek tiek apie save pasakiau, tai vat noriu šiek tiek pažinti auditoriją. Pakelkite rankas, kas dirba klientų aptarnavimo srity. Nėra tiek daug čia jūsų. Aha, o pakalkit rankas, kas galvoja, kad jūsų atstovavimą įmonė, aišku, jeigu nu, dirbate kažkur, ne, turi pakankamai, sakykime, nu, taip lietuviškai kalbant, normalų, vidutinį aptarnavimo standartą, nu, lygį. Labai mažai. Tai kur čia tai visi kiti? O kas turi
prasta labai aptarnavimą. Jūs galvojate, kad jūsų įmonė tikrai nu, labai prastame lygyje dirbant su klientais. Ne viena. Kas galvoja, kad jūsų įmonė aptarnavo klientus super, kuriat wow aptarnavimą klientam. Supratau. Nu, įdomu bus padiskutuoti. Tokia, nu, bent jau vaizdas toksai pirminis matosi. Tai vat visų pirma, prieš pradedant tos skyrius, tos chapterius, aš noriu šiokį tokį, nu, tokias tiesas pasidalinti su jumis, kad, nes aš laikas stengiuosi tą mentalitetą įdiegti. Tai pirmas vat mentalitetas yra, kai aš klausiau, kas dirba klientų aptarnavimo srity, tai šiuolaikiniam pasaulyje iš esmės visi dirba klientų aptarnavimo srity. Nu, jis tai nėra atskiros skyrių reikalas, ne? Jeigu ten įmonė turi kažkokį tai klientų aptarnavimo departamentą, nu, tai nėra tik tai šito skyriaus reikalas. Tai yra visų įmonės darbuotojų reikalas. Tai yra pirmoji tiesa. Antroji tiesa yra tai, kad klientas yra bosas iš esmės. Ir ne valdybos narys, valdybos pirmininkas, ten koks nors direktorius, ne jis jums moka algą. Ne jis nusprendžia, ar jūs ten atleisti ar neatleisti, o klientas nusprendžia. Nes jeigu jis pasirenka ne jūs, o pasirenka kitus, tarkim, jūsų konkurentus, ir tenais išleidžia savo pinigus, tai tokiu būdu jūs praspiria. Tai vat klientas yra bosas, šitas mentalas yra labai labai svarbus. Aš kiekvieną kartą, kai atinu į naują va, tą tokią krizinę įmonę, bandau šitą mentalitetą įdėkti. Kita tiesa, kuri yra labai svarbi, tai kad klientai iš tikrųjų tampa vis labiau reiklus. Netgi tam tikros srityse iki absurdiškumo reiklus, tokie hipsteriškai, absurdiškai reiklus tampa tie klientai. Bet geroji žinia yra, kad klientų aptarnavimas ir išskirtinis klientų aptarnavimas ir gali jums sukurti tą konkurencinį pranašumą. Tai jeigu kalbėti apie šiaip vadovus, kai aš kalbinu vadovus ir sakau, nu kaip jūs galvojat jūsų įmonė, ne, ta prasme, kokio lygio tas klientų aptarnavimas, ar turit lojalių klientų. Tai maždaug 8 iš 10 taip statistiškai sako, kad mes įsivaizduojam mūsų standartinį portretą kliento, tai tokia romantika, čia mes, čia klientas, ne, žvakių šviesa, žinai, puikų santykį ir panašiai, bet iš tikrųjų realybė, kai pakalbini klientus, skaičiai apsiverčia. Ir realybė yra taip. Tai ir čia yra standartinis dalykas. Vat belen kokias didesnės įmonės vadovo paklausykite. Vat ir tiki tikrai, kad nu, jis turi lojalių klientų. Jo, sakys, tiki. Vat tikrai. Kai klientus jau pakalbina, visiškai viskas kitaip. Tai pats pirmasis dalykas ir pats pirmasis skyrius yra apie įspūdį. Čia yra, nu, sakykime, nuo pačių lengviausių dalykų ir paskui visų sudėtingės. Tai įspūdis. Kodėl antras įspūdis? Dėl to, kad pirmąjį įspūdį iš esmės jums jau sukuria jūsų klientai, kurie yra nupirkę iš jūsų kažkokias tai prekes arba paslaugas. Čia Google'as yra 2011 metais, pakankamai senai daręs tyrimą, kad žmogus priimdamas sprendimą vidutiniškai patikrina 9 šaltinius. Tai yra tol, kol susisiekia su jūsų įmonė, kuri ten parduoda paslaugas ar prekes, jis patikrina 9 šaltinius, priklausomai nuo verslo segmento, ten sviruoja nuo 5 iki ten 13, bet 9 šaltiniai patikrinami, iki tol, kol jis jau su jumis tipo kažkokį tai sąlytį turi, ne? Tai aš kai čekinu įmonės, aš kai žiūriu, ta prasme, aš remiuosi labai paprastais dviem dalykais, Facebookas ir rekvizitai tos įmonės. Pasižiūriu vertinimą, pasižiūriu komentarus, pasižiūriu Facebook'o komentarus, palyginu konkurentų komentarus ir man totaliai aišku, kodėl viena įmonė yra sėkmingesnė, kodėl yra nesėkmingesnė. Tai vat mano vienas iš pirmųjų patarimų, jeigu taip labai prie konkretumo eit, pasižiūrėkit, ką rašo apie jūs va šitie šaltiniai. Atsiliepimai LT dabar toks naujas yra puslapiukas. Jeigu, nes yra tikrai patikėti labai didelių įmonių, kurios turi milijoną neigiamų rekvizituose komentarų ir nieko su jais nedaro. Nei atsakinėja jos. Nu, tiesiog nulis emocijų. Tai labai labai svarbu, kad tie vertinimai va šituose ypatingai šaltiniuose būtų pakankamai geri. Nes taip klientas formuoja įspūdį apie jūs, tą pirmą įspūdį prieš kontaktuodami su jumis. Ir tada jau vyksta tas antras, ne? Antrasis įspūdis, tai yra tas sąlyčio momentas. Ir tada jums yra labai svarbu atsakyti į klausimą, o kokio tipažo, kokį va tą įspūdį, sąlyčio taškai jūs norite sukelti savo klientų, nu, savo potencialiam klientų. Ar jūs norite atrodyti profesionalus? Tokie, žinai, žilais plaukais, tokie teisininko veidų, žinai, nustatytų rimtų. Ar jūs norite atrodyti itin paslaugus ir svetingi? Kažkada diskutavom su vieno parduotuvių tinklo vadovu, jis sako, aš tai galvoju, kad mano parduotuvė yra kaip
namas. Vat mes savo klientus laikom svečiais. Aš sakau, bet pala, tai jeigu tipo, tu laikai svečiais savo klientus, tai tu žinai, kai svečias ateina, tu ką pirmą darai, nu, tu pasisveikini, pasiūlai kavos atsisėsti. Jis sako, o, rimtai, gerai idėja, gal mums reikia staliuką ten vidury, žinai, mūsų parduotuvės pasidaryti, tipo, visus pasitikti labas, žinai, ir pakviesti išgerti kavos. Tai va čia būtų tas atvejis, jeigu jie norėtų savo tą prekės ženklą, jeigu tas prekės ženklas kalbėtų, padaryti labai svetingo, ne? Gal kiti iš jūsų nori būti, nežinau, kažkokie tai, va, hustleriai, ne? Žiauriai stengiasi, ta prasme, gal yra maži, bet tipo, nu, tikrai nori kažką daugiau padaryti. Gal jūs norit būti personalizuoti. Ir tada jūs turite pasisveikinti, pavyzdžiui, savo su klientu, kuris, nu, su jumis, tarkim, telefonu pasiskambina. Labą dieną, personalizuotas vadybininkas Vitalijus klausto, kuo galiu padėti, ne? Tai va čia yra svarbu atsakyti, va jeigu jūsų prekės ženklas arba verslas būtų žmogus, ne? Tai kokias jis, va, kaip jis turėtų elgtis? Ką jis turėtų sakyti? Koks jis turėtų būti? Kitas svarbus dalykas yra higiena. Ir va čia yra čeklistas, kuris, nuo kurio aš netgi siūlyčiau pradėti. Pavyzdžiui, ar jūsų verslas turi autoatsakiklį? Atrodo, nu, paprastas dalykas. Jeigu nedirbat, nu, vienas ant mobilus telefono, ne? Jeigu skambina nedarbo metu, ką autoatsakiklis sako? Komunikuoja, kad tipo, mes jums perskambysim, ar nieko nėra. Ar matote praleistus skambučius? Ar perskambinti visiems praleistiems skambučiam? Jei norite, kad klientai skambintų kuo mažiau, tokių irgi būna situacijų. Nes išlaikyti klientų aptarnavimą, pavyzdžiui, centrą, ten kažkokį tai vieną žmogų, ar ten kelis, nu, yra sudėtinga, tai yra daug kaštų ir panašiai. Tai gal jūs norite nukreipti klientus kažkur tai kitur, bet tada turite komunikuoti autoatsakiklyje, kad nebes, nu, tipo, galite mūsų paslaugas ten užsakyti rinti internetu, arba nueikite į apsą, jeigu ten apsą turite. Oi. Koks jūs yra onboardingo procesas? Tai yra, kai klientas, pavyzdžiui, jums tampa jūsų nu, realių klientų, nusiperka kažką, ne? Jūs kažkokį tai welcome emailą siunčiate, padėką. Arba kai klientas užsiregistruoja naujienlaiškiu, jūs siunčiat kažkokią tai padėką, paskui kažkokią tai turinio informaciją apie jūsų paslaugas, kas jūs tokie esate, ar tiesiog jokio veiksmo nėra. Per kiek laiko atsakote į klientų užklausą? Ar turite standartą, pavyzdžiui, kad atsakyti į užklausas per 3 valandas? Ir tą galite pabrėžti, pavyzdžiui, svetainį. Koks jūsų tonas su klientu? Ar lengvai paleidžiate klientus? Pavyzdžiui, aš neperseniausiai prieš 2 mėnesius skambinau didžiai dalį Lietuvos čiužinių gamintų. Dariau slaptą pirkimą. Norėjau pažiūrėti, kaip jie dirba. Nu, bet buvo tokia labai paprastas skriptas. Taip, domiuosi čiužinių, ten tralelia, seaiškinu, ką mes klausinėjai. Ir sakau, ai, tai gerai, tai nuėsiu jūsų parduotuvę. Visi sako, tai gerai. Tarsime, nei paklausti mano kontakto, nei susitarė su manim susiskambinti. Nu, tipo, gal pagalvok, čia mes to kitą savaitę paskambinsim. Taip lengvai paleistas klientas. Visi, aš skambinau 7 didžiausiam Lietuvos čiužinių pardavėjam. Dormėjau ten, panašiai. Visi, ne vienas. Ir ne vieno follow-upinio skambučio negavau. Tai jums atrodo, ta prasme, gali kai kuriam atrodo, kad čia yra, nu, fundamentas, čia tipo low level. Bet patikėkit, dariausi, ruošdamas prezentacijai, slaptas skambučius. Vienas prekybos tinklas, nuomonių linija. Skambinau, 10 minučių laukiau. Neatsakė niekas. Niekas neperskambino. Tai gerai, kad čia nemokamas numeris yra. Bet pabandykit, įdomu modelį po prezentaciją, pabandykit paskambinti. Tada aš turėjau kelio operaciją prieš 2 mėnesius, tai vat man dabar tokia antrinė reabilitacija, ieško reabilitacijos žodžiu savo centro, skambinu į vieną labai gerai žinomą gydymo įstaigą. Trumpas numeris, už minutę 40 ten keli centai, mokamas numeris. Mano kantrybė truko ties 5 minutę, nieks neatsakė, nieks neperskambino. Ir kas įdomiausia, kad tiek va šito, tiek va tos gydymo įstaigos atveju, pas jos, nu, stovi tas IVR-as, tas robotas, ir 2 minutės 20 sekundžių yra visiška tyla, ir po 2 minutės 20 sekundžių sako, nu, tai šiuo metu visi konsultantai užimti. O iki to laiko, kiek žmonių iki to laiko padeda ragelį? Yra, nu, aš kadangi dirbu daug, sakau, su skambučių centrais, žinau, kad yra tokia taisyklė. Jeigu, pavyzdžiui, tavo vidutinė pokalbė trukmė yra 2 minutės, tai yra 120 sekundžių, nu, taip vidurkis, ne? Tai atsiliepti būtų faina 10% laiko. Nu, tai yra, vat, 120, 10% per 12 sekundžių būtų normalu atsiliepti.
kantrybė dingsta po 50% laiko. Tai vat, jeigu tavo trukmė yra 2 minutės, tai dažniausiai kantrybė trunka kliento po minutės ir jis padeda ragelį. Pavyzdžiui, 112 atveju, nu, bendro pagalbos centras, ten reikia greit atsiliepti, pokalbio trukmė yra labai trumpa dažniausiai, tai tenais, nu, kantrybė gali trūkti ir po 5 sekundžių maždaug. Ar, o ten kiti pavyzdžiai, ten jeigu banke reikia paskolos ir ten, nežinau, 10 minučių turi kalbėti, tu gali palaukti ir, žinai, ir biškį daugiau laiko. Tai čia, nu, paprasti, žinai, pavyzdžiai, kur atrodo, vat, grįžtant į šitą, čia yra puikus šeklistas. Ir aš pradėčiau būtent nuo šito. Ar tikrai mano vat, įmonė, vat, arba ta įmonė, kurią aš planuoju, vis turi visus šitos dalykus. Jeigu turi, galim todėl kalbėti. Jeigu neturi, vat, galim tai šito momentu baigti prezentaciją ir sakyti, va, čia šitą įsineškite ir bus mums pagerėjimas kliento aptarnavimo. Antras chapteris. Tai labai faina, kai tau nori parduoti. Tai dažnu atveju, nu, ten tave aplaižo, ten, žinai, tu pasijauti tikrai puikus klientas, ten daugybė to variantų, bet tikrasis iššūkis atsiranda tuomet, kai tu turi problemą kažkokią. Tai ir kreipiesi su ta problema į savo tiekėją paslaugų ar prekių. Tai niekam nepaslaptis, kad dažniausiai klientą palieka įmonė dėl dviejų priežasčių. Viena antroji iš tų priežasčių yra tai, kad problemas nėra išspręstos laiku. Ir geroji žinia, kurios gal jūs nelabai žinojote, yra tai, kad tie klientai, kurių problemos yra išsprendžiamos, yra 6 kartus lojalesni negu tie klientai, kurie nesiskundžia apsirtai niekuo. Tai kitaip tariant, problemą aš vertinu labai, nu, aš skatinu, netgi, ta prasme, aš skatinu turėti problemų, nes yra problema yra puikus dalykas ir puikus įrankis sukurti lojalumą. Aišku, jeigu su tais skundais arba su tom problemom klientų jūs gebate tvarkytis, o ne taip, kaip šitas restoranas, kuris, nu, pakankamų tokių grubių tonų atsako į žmogaus komentarą. Tai turėti problemą, turėti skundą yra geras dalykas. Vat šitą noriu, kad jūs suprastumėt ir įsimintumėt. Ir kas iš to išplaukia, kad aš laikausi vat tokio principo, tai yra tokios formulės. Man, vat, pavyzdžiui, sako, tarkim, ten koks klientų aptarnavimo vadovas sako, o tai kiek, vat, jeigu klientas skambino su skundu, tai kiek, vat, man jam išleisti, nu, tam, kiek klientui galiu išleisti kompensacijos kažkokios, tai kad, nu, jis būtų patenkintas. Nu, ir kiek nebūtų per daug įmoniai. Aš sakau, formulė yra paprasta, tai yra acquisition cost, tai yra kiek to kainuoja pritraukti klientą, kar 10. Tai pavyzdžiui, jeigu jums pritraukti klientą kainuoja 5 eurus, tai kompensacija galėtų būti 500 eurų. Bet 50 eurų verta suinvestuoti į žiauriai nepatenkintą klientą, kad jis taptų patenkintas ir kaip prieš tai atrodžiau, tas lojalumas jo padidėtų. Kodėl 50, kodėl kar 10 tiksliau? Todėl, kad jeigu jūs neįspręsite tos problemos jo arba ne, arba to skundo, tai faktas, kad jis daugiau nebepirs pas jūs, vadinasi, prarasite tos pinigus, kuriuos investavote jį pritraukdami ir kaip minimum 9 dar žmonėm pasakys, kokioje jūs esate, nu, atsiprašant, levakai, ne? Tai va, čia tokia labai paprasta irgi formulė, va, kai manęs klausia, va, jeigu žmogus labai žiauriai nepatenkintas jūsų paslaugom arba prekiam, ką daryti, kiek va, pinigų galima į jį investuoti, kad jį gražinti tą doros kelią, tai yra į normalų kliento būsimą. Kitas dalykas, kai jūs augate ir kai jūsų verslas tampa vis didesnis, jūs turite gebėti laikyti pulsą. Nes kai jūs esate vienas, dviesi, tai dažniausiai jūs ir bendraujate su klientais. Kai jūsų įmonė tampate, nežinau, 10, 15, 30 žmonių, jūs vis mažiau ir mažiau laiko praleidžiate bendraudami su klientais. Juos aptarnaudami, tada jūs fokusuojatės ten tipo į eksportą, verslo ten vystymą, e-komerciją, dar ten kažką. Tai aš visą laiką stengiuosi bent kartą į mėnesį bendrauti realiai su klientais. Va, pirmadienį skambinau 4-5 klientams, tiesiog turėjo mini apklausą. Yra amerikietiškas serialas Undercover Boss, kur didelių korporacijų vadovai, dokumentinis serialas, jie nueina į frontliną, tai yra, nu, į tą va, skyrių, kuris aptarnavo klientus, ir apsimeta, kad jie yra tipo naujokai. Tai, tipo, nieks nežino, kad jie yra, nu, vadovai tos įmonės ir ten kokią savaitę, pavyzdžiui, dirba McDonald'e prie ten kasos. Ir tada, nu, savo darbuotojų akimis jie mato realią situaciją, kokiom, nu, kokiom problemom gyvena, kokiom problemom alsuoja tie žmonės. Aš turėjau labai neigiamą patirtį su viena
kaip čia nepasakyti pavadinimo, su viena didelė komercijos prekybos įmonė. Mes pirkom su žmona baldus. Žodžiu, nu, virtuvės komplektas, virtuvės kampas, sofa, didelė apimtis, nu, didžiulė, tursme, pinigų suma, ten apie, nepersinu, 6-800 eurų, žodžiu. Ir, ir mes keitėm namuose, ten darėme šiokio tokio remontą, tai mes viską, nu, visus daiktus išnešėm, išgriovėm, nu, tą buvusią, žinai, virtuvės komplektą, tenais išvežėm, užsakėm, žodžiu, kriauklę specialiai tam virtuvės komplektui, pasiskambinom du kartus dar iki atvežimo jiems, paklausim, ar tikrai čia bus laiku, sako, jo, bus laiku. Nu, ir ateina ta diena, ketvirtadienis, 6 valandus, nėra tipo baldų, žinai. Mes taburėtė, man taburėtė sėdėm, virtuvė tuštė, žinai. Aš skambinu jiems, sakau, tai, o taip, kaip čia atvešit? Jis sako, oi, nu, žinot, čia iš tų trijų dalykų, kurias jūs sakėt, trūksta vieno. Ne, dviejų, sako, dviejų trūksta. Aš sakau, bet tai kaip mes, nu, tipo santechniką užsakėm. Virtuvės, tipo, žinai, nu, tą kriauklę užsakėm. Čia sėdim ant taburėtės, neturi net kavos, kaip pasidaryti. Nu, sako, ups, čia, žinai, taip išėjo. O kodėl neinformavo? Taigi skambinom du kartus. Taip išėjo. Tai labai prasta situacija, aš nenoriu į detalės lysti, ten galiausiai mes susiveikėm, kad pasikeitėm kitus komplektus, užsakėm transportą savo logistikos, tipo radom kažkokį taip, nu, berniuką, kuris nuvežtų į jų sandėlį, pasimtų tos daiktus, nu, ten, žodžiu, buvo tragedija, bet ką aš noriu pasakyti, kad ta įmonė yra tikrai didžiulė, jie turi kokius ten 10 tūkstančių, 20 tūkstančių užsakymų per mėnesį, kaip minimum, netgi kartais per dieną. Tai vadovui labai sunku yra, nu, stebėti tokius dalykus. Netgi jiems sunku būtų su visais probleminiais, sakykim, klientais pabendrauti, ne? Bet ką vadovas šituo atveju turėtų daryti, tai jis turėtų stebėti didesnio krepšelio užsakymus. Jeigu jų vidutinis krepšelis visą laiką yra ten 5-7 eurų, ir staiga, bum, ateina užsakymas 600 eurų. Nu, tai tu šitokį užsakymą turėtų po padidinamo stiklų stebėti. Pats kaip vadovas turbūt jį ten turi nulaižyti, pasiklausti savo, žinai, darbuotojų, ar tikrai viskas laiku bus ir panašiai. Tai šia tokia pamoka, manau, iš e-komercijos pusės, iš mano pusės pamoka, nu, žinai, jeigu pirksiu daugiau gyvenime baldus, tai turbūt pirksiu, nu, fizinį parduotuvį, susitaręs normaliai ir neužsakinėdamas. Tai yra situacijų, kai jūs žinote, jūs matote, kad bus problema. Pavyzdžiui, žinote, kad vėluos jūsų kažkokia tai prekia klientų. Ką tada darote? Tai aš, kadangi dirbęs su restoranų versle, tai labai sudėtingas yra šitas verslas, nes klientai pikti yra alkani, ir jeigu ten pavėluojams, nežinau, 10 minučių kažką pristatyti, jie yra, nu, žiauriai nepatenkinti, ne? Bet mano auksinė taisyklė, kurią vis laikas tenkdavau įkalti, tai jeigu mes matom, kad vėluoja kažkas tai, ir mes matome apie galimą problemą, nu, pasistenkim informuoti klientą anksčiau, negu jis pats su mumis sukomunikavo. Vat tai yra esminis momentas. Čia kaip va to atveju, baldo atveju. Nu, jeigu jie mato, kad vėluos, ane, nu, tai jie turi informuoti apie mus apie tai. Trečias skyrius, aišku, labai smagu, jeigu su tom problemu susitvarkote, labai smagu, jeigu tą įspūdį paliekate gerą, bet tada sudėtingėja procesas, sudėtingėja ir pereina į tokį lygį, kad vat klientų reiktų kuo mažiau pastangų atlikti, norint kažką padaryti. Nu, spręst problemą, pavyzdžiui, arba užsakyti. Tai aš kažkada, tai, nu, mes čia per šokius 2 mėnesius netikėtai išaiškėjo, mano tėvas šiaip yra miręs, išaiškėjo, kad tėvas ten buvo prisipirkęs akcijų, tos akcijos buvo dabar perleistos yra vienam bankui. Ir, nu, mes su mama ir su sese, žinai, nusprendėm tiesiog parduotas akcijas ir pasidalinti, nu, su notvaru sutvarkėm tą paveldėjimą. Tai mano klausimas, atspėkit, kiek kartų mes važiavom į banką tam, kad susitvarkyti, vat ir taip pagauti pinigus. Kiek kartų mums reikėjo nuvažiuoti į banką? 5. Tuosme, mano mama dirbanti, mano sesė yra dirbanti, aš irgi pakankamai dirbęs. Mums susiderinti vien nuvažiuoti visiems kartu yra sudėtinga. 5 kartai. Come on, 21 amžius. Čia, nu, sorry, kad paminėta, aš tikiuosi, kad nėra ne vienas tovo iš tų įmonių, bet čia didžiulis bumas dabar buvo. Vilniaus energija perinėjo šilumos tinklus iki kovo 29 dienos. Ir jie visiškai nesutvarkė su procesu iš esmės. Mano pažįstama sakė, buvo maždaug taip. Jį gavo sąskaitą, kurią reikia apmokėti iki 30 dienos ir ten smulkiom raidėm buvo prašyti, nu, tipo, kad iki 29 apmokėkit mum, o po 29 tipo kitiems šilumos tinklam.
Tada jį gavo pasvaitęs, kad yra skolinga, nors jį viską moka. Tada jį bandė skambintis į Vilniaus energiją. Vilniaus energija turėjo tokį telefoną, sakykime, IVR stovėjo, kad nuo 29 dienos sąskaitos klausimais kreipitės šilumos tinklus. Taškas. Nei telefono, nei kaip kreiptis, ta prasme, nei kam skambinti, nei kur skambinti. Tai sako, toks buvo visiškai chaosas. Nu ir daugybė, jeigu pažiūrėtumėt internete, yra daugybė komentarų, kaip šitie, kaip pat būtent tas procesas perėjimo nesusivaldė. Tai va čia, kai mes kalbame tą vieno langelio principą, va, kad klientui būtų patogu ir nu, tą problemą kažkokią tai spręsti vienu žingsniu, nu, atrodo lyg tai paprasta daryti. Bet iš tikrųjų, nu, netgi tarp didžiųjų įmonių tie dalykai nepasidaro iki galo. Kitas dalykas, ką aš visą laiką siūlau daryti ir matuoti, nes va čia, va, kalbant apie šitos dalykus, tai skambučio centrai matuoja kaip vieną iš rodiklių, kiek pastangų reikėjo klientui atlikti arba su kiek žmonių reikėjo pabendrauti, norint išspręsti problemą. Tai va, tikslas yra vienas. Kitas rodiklis, kurie matuoja, tai yra MPS. Esat girdėję net promoter scores, kas yra? Kas yra girdėjęs? Nieko nesat girdėję. Tai yra lojalumo įvertinimas, iš esmės yra vienas klausimas, kuris skamba taip. Kokia tikimybė, kad rekomenduosite mūsų prekę savo draugam ir pažįstamiem? Nuo 1 iki 10. Ir žmonės, kurie nuo 0 iki, nu, nuo 1 iki 6 atsakė, vadinami, yra detractors, tai yra, nu, tipo, nepatenkinti klientai, nuo 7 iki 8 yra pestis, pasyvų žmonės, tai čia yra ambasadoriai, nu, tie, kurie, tipo, nu, labai vertina jūsų prekį ženklą. Matuojamas yra balas, formulė yra tokia, tai yra imami šitie, nu, pavyzdžiui, iš 10, ten kokie 7 įvertino nuo 9 iki 10, ir ten vienas įvertino nuo čia, o 2 įvertino čianais. Tai šitie neėmimi, visiškai jie ignoruojami, ir tada matuojama maždaug taip, 7 minus 1, 6 kart ten procentai, 60%. Tai maksimum gali būti 100%. Ane? Tai matuoja šitą dalyką daugybė pasaulio įmonių, žinomų, vat, pavyzdžiui, Apple'as giriasi, kad jis turi apie 70, kas yra labai daug. Man teko dirbti įmonėse, kurios turi minus 20, nes gali būti ir minusas, ta prasme, kai šitų žmonių yra daugiau negu tokių. Tai kažkada tai vienoje didelė organizacija, mes netgi paskaičiavom, kad jeigu mes 10% šitų nepatenkintų pervestume į promoterius, tai būtų vat tiek pinigų papildomai. 600 tūkstančių, sakykime, eurų per life cycle, tai yra per 3 metus. Tai yra tiesiogiai susiję su pardavimais, tiesiogiai susiję su klientų grįžtamumu. Ir kaip matuoti? Tai vat yra keletas būdų. Vieni matuoja čia Italijoje su matęs parduotuvė, tiesiog yra tokia elektroninė ikona, tu ateini, paspaudi, kaip tu vertini patirtį praleisti parduotuvę. Kiti matuoja, va čia irgi pavyzdys iš medicininio centro, tiesiog siunčia SMS'ą po kontakto. Treti turi paleidę IVR robotą, tai yra, kitaip tariant, jūs, pavyzdžiui, paskambinot kažkur tai, ir tada jums perskambina robotukas ir sako, kaip įvertinutumėt šitą mūsų aptarnavimą nuo 1 iki 10. Paspauskite tiesiog telefonę. Robotas. Kiti siunčia e-mailus. Nu, pavyzdžiui, kai klientas nusiperka, automatinis e-mailas, nu, įvertinkit, kaip rekomenduotumėt ir panašiai. Kiti skambina. Nu, patys va, atlieka skambučius. Tai čia yra tų įvairių būdų. Esmė, kad tas pats MPS balas, MPS rodiklis, kuris yra tiesioginis atitikmuo lojalumo rodikliui. Jis yra tik tai ta ledkalnio viršūnė, tai yra ta viršūnėlė, nuo kurio prasideda MPS-inė ta visa sistema. Ir tiesiog paprastas pavyzdys, pavyzdžiui, būtų vėlgi su viena e-komercija, kur mes dėgiamės, mes skambinom random būdu tiesiog klientam, kurie pasiskambindavo į mūsų klientų aptarnavimo centrą ir visi tie, kurie įvertindavo nuo 1 iki 6, nu, tipo, blogai, automatiškai pakliūdavo į klientų aptarnavimo centro vadovo e-mailą. Ir jis privalėdavo su visai susisiekti ir pateikti vadovui, o ką konkrečiai jis darys, kad tokių klientų, nu, priežasčių, kodėl tie klientai tapo nepatenkinti, būtų išvengiama ateityje. Maisto pristatymo versle labai pakilo MPS-inis rodiklas, kai logistikos vadovas su skambučių centro vadovu turėdavo man pateikti 2 blogiausių MPS-inių rodiklių savaitės metu totalią analizę nuo A iki Z. Kodėl taip įvyko, kodėl žmonės, nu, tipo, dvejetų mūsų vertino ar ten nulių. Nu, ir jeigu yra tipinės pasikartojančios priežastys, kaip tai padaryti, kad tų priežasčių išvengti.
Tai toksai labai geras pasičekinimas. Ketvirtas, aš dar turiu laiko kažkiek tai? Penkias minutės. Tai ketvirtas skyrius yra apie personalą, tai yra kiek personalas yra įgalintas laužyti taisyklės. Nes nu, labiausiai, kas nepatinka žmonėm, tai yra, kai jūs norite kažkokios tai paslaugos ir jums sako, nu, dėja, mūsų taisyklės to neleidžia. Yra N pavyzdžių, mano asmeninių pavyzdžių, aš tiesiog pateiksiu savo sužadėtuvėm pavyzdį. Tai yra, mes kažkada tai, nu, kai aš piršausiu savo žmonai, mes pirmą pasimatymą turėjom tam tikroj restorane ir aš būtent tenais ir norėjau pasipiršti. Ir aš paskambinau tą restoraną ir sakau, ar galima būtų, aš vat noriu specifiško momentu, ten apie 8 valandą, kad jūs užleistume dainą, nu, kuri man labai svarbi ir nu, turi tam tikrų emocijų mums. Ir jie sako, ne, negalim, nes šiandien tipo, yra didžėjus, ten bendras tipo, dainų listas, tai čia negalim. Nu, ir aš sakau, nu tai gerai, tai aš ir tenais ir ne, nu, nedariau tos pasipiršimo. Tai vat ką jie prarado minimum kas metai atvykimą mūsų, ne tenais, ta prasme. Tai vėlgi, čia žmogus personalas, jis vadovaujasi taisyklėmis, taisyklės yra labai aiškios, ta prasme, kad negalima leisti ten iš kažkokio tai tipo, žinai, belenkokios muzikos, yra vat srautas ir panašiai. Tai tikslas, aišku, organizacijos, kad tokių žmonių, žinai, būtų kuo mažiau, kad jie būtų laužytų taisyklių. Dabar įsivaizduokite, dirbate online gėlių parduotuvėj, skambina klientas, sako, blembu, pamiršau žmonos vestuvių metinės, pamiršau vakar, buvo, pamiršau gėlių. Ką darot? Tai ką realiai yra padarę? Tai yra paskambinę ir sako, sorry, nu, žmonai pasiskambino gėlių parduotuvės šitą tarnybą ir sako, aš labai, labai atsiprašom, dėl mūsų kaltės pasiklydo gėlių siunta ir jos vėluoja. Tai aišku, žmona daugiau nebepirko, nu, niekados, bet vyras tai buvo pats lojaliausias klientas, jis ten visiems, žinai, rekomendavo. Kitas pavyzdys, kambarinė dirba viešbutį, tai pamato po kelionės pavargusią šeimą, kurios mažametė dukra apie persto verkia. Kaip elgėtis? Vėlgi, realus pavyzdys iš viešbučio tinklo Reels Carton. Jie turi biudžetą, kurį jie gali išleisti klientą. Tai ta kambarinė nuėjo nupirkti gretimą parduotuvę žaislų ir dajo žaislų. Tai yra kažkas tokio. Vat šitas viešbutis, dar vienas pavyzdys, yra su žirafa. Tarsi, vaikas paliko žirafą tam viešbutį, tada nu, mama sako, čia ta žirafa biškai dar prasidės atostogas, nu, tipo, sumelavo, ne? Mama paskambino viešbučiu, viešbutis sako, nesirūpim, pasirūpinsimės tą žirafą. Atsiuntė nuotraukų. Vaikas iš tikrųjų tiki, kad tai yra nu, žirafa atostogavę. Tai va šitas viešbutis pasižymi tuo va, taisyklių laužymu ir jis turi tam specialų biudžetą. Tai kai kalbam apie tuos dalykus, tai yra va, ekstra mylios biudžetas. Ar galite skirti kokį 100 eurų savo tiem žmonėm, kurie aptarnavo klientus, kad jie bent kažkokį tai papildomą dalyką? Ar matuojate MPS, tai yra darbuotojų lojalumą, jeigu klientų lojalumą matuojate, ne? Tai ar darbuotojai nu, turėtų, kokia tikimybė, kad darbuotojai rekomenduotų dirbti pas jūs savo draugam ir pažįstamiam? Nes jeigu darbuotojų lojalumo nebus, nu ir kliento lojalumo nebus. Ar turit kliento kėdę? Labai geras dalykas. Va pasistatykite, jeigu ten, nežinau, turi kažkokių susirinkimų kambarį, pasistatykite tuščią kėdę. Ir tai yra kliento kėdė. Sakykite, tai yra kliento kėdė. Kiekvieną kartą, kai priiminėjat sprendimą, pasižiūrėkite kėdę ir sakykite, ar, nu, ar klientui, ar šitam, vat, nebūtam daiktui, ne? Tai bus geriau ar ne? Toks šizofreninis pratimas yra, bet iš tikrųjų, kai tu dirbi didelį organizaciją, iš tikrųjų patikėkit, dažnai sprendimai yra ne kliento naudai priiminėjami. Ir paskutinis, tai yra ekstra mylė. Vat jeigu esat autoservisas, kaip įsiskirti? Realus pavyzdys, Vengrija. Mano pažįstama, nuvarė autoservisą, kaip nu, dauguma moterų nelabai supranta, sako, pataisė, gavau voką, tipo su kompaktu, voką, aš įsidėjau kompaktą, ten 2 minutės yra šita, tipo, kalba, nu, to autoserviso meistrių, ką jis darė. Ir, tipo, ir kaip toliau prižiūrėti mašiną. Sako, aš pusės tiek nespratau, ką jis ten sakė, bet, tipo, nu, faina, sako, kitą kartą, kai suges, tipo, varysiu pas jį.